Galingiausių pasaulio žmogumi tituluojama Žydrūną Savicką sutikome ne kur kitur, o sporto klube. Kokios Žydrūno mintys apie besaikį vartojimą, ar jam ši tema aktuali? Visų pirma, tai kainuoja daug pinigų. Visi žmonės visada skundžiasi, kad yra per mažai pinigų, bet jie labai labai daug vartoja. Bet aišku, kita pusė svarbiausia, tai kad ištekliai mūsų planetos yra riboti. Ir mes juos labai lengva ranka naudojam, teršiam gamtą, aplinką. Ir neaišku, kas po mūsų kartų paliks ateinančiam kartom. Tai iš tikrųjų visada prieš kažką perkant reikia susimąstyti, ar tikrai man to daikto reikia. Dėl dviejų priežasčių. Dėl pinigų, kurios galbūt galite išleisti žymiai geresniem tikslam. Ir be abejonės pagalvoti, kad jūsų vaikam, anukam dar irgi reikės mūsų gamtos išteklių. Stipriausias planetos žmogus įsitikinęs, kad svarbiais klausimais būtina kalbėtis ir su savo atžalomis. Tai yra svarbus dalykas, nes tai, manau, iš tikrųjų turėtų būti svarbiausias kiekvieno žmogaus, kiekvienos šeimos ir kiekvienos valstybės prioritetas, nes tai didžiausias turtas, kokį mes turim yra iš tikrųjų. Kiek galiūnui perkant daiktą svarbu, į kokią pakuotę jis yra supakuotas? Na, man iš tikrųjų pakankamai svarbu, kad tai būtų geriau kažkoks popierius, o ne plastikas, kuris labai teršia gamtą. Ir be abejonės stengiuosi, jeigu kažką galiu, tai iš vis susidėti į krepšį, kad nenaudoti maišelių ar kažko, ką aš išmesiu grįžęs. Pasvarstykime, kiekgi tų atliekų susidaro šioje sporto šakoje. Sporte tikrai mažai atliekų iš tikrųjų, štangos. Treniruokliai, jie tarnauja dešimtis metų ir iš tikrųjų geros štangos nesunaudosi visą gyvenimą. O ką išprakaitavai, tai irgi labai gamtos neužterši. Tai iš tikrųjų sportas yra viena iš tų veiklų, kuri mažiausiai teršia gamtą.